Gerai, aš galiu pradėti. Ar tu nori pradėti? Pradėti. Tai metam. Gerai. Na šitą. Gerai, pats pagrindinis filmas apie mafiją. Krikštatės. Teisingai. Parodyt? Gerai, taškas. Bet jau tu čia tą tašką gavai, ne? Nu tai, vienas nulis. Tai jau. Su kardais spalvotais. Matrica? Ne, ne. Žvaigždžių karai? Gerai, lietuviškas filmas. Net nežinau siužeto, bet tikrai lietuviškas. Moteris meluoja geriau. Ne. Ne, čia serialas gautas iškvietimas. Čia lietuviškas. Juodais drabužiais. Vyrai juodais drabužiais. Ne, turi juodą didelę mašiną. Ir kovoja su... su šypsena tenai. Batmanas. Kovoja su šypsena. bet ir nuo to ir supratai, kad... jo, jo, didelė juoda mašina. Kovoja su šypsena. Gerai, pats pagrindinis filmas, kurį rodo prieš kalėdas. 4 savaitės. Vienas namuose. Dabar nesakysiu. Vaikas su randu. Burtų lazdelė. Haris Poteris. Tai Justinas gali pradėti. Įsivažiavęs. Naudoja... Žinau, žmogus voras. Naudoja. Good explain. Naudoja. Bet net nežinau, ką ten naudoja. Bet va, užtenka net iš tų. Voratinklį. Nieko, gerai. Svarbu, kad žinai. Pati pirmą spėjimą, kur aš sakiau, kur tu man aiškinai apie kardus ir aš sakiau, kad... Ne. Atsimink. Galiu parodyti dar jiems vieną judesį kokį. Va šitą, žinai, judesys. A, matrica. Net nežinau. Aš net nežinau šito filmo jau. Laikas. Tai duok, aš to paaiškinsiu. Irgi nežinau. Aš nežinau, irgi kas čia. Ne, neįsivaizduoju. Kovos klubas, Fight Club. Net nežinau, kas ten. Čia iš šitų su berniukais kokiais tais, kur auga. Ne, aš net nesu. Karate vaikis. Būtų karate vaikis. Nu, tai gerai, malonu, nu vis tiek.